Varom į žygį. Atvarėm prie oro Dubingiai ir žygiuojam dabar į mišką. Tada, kai einant ant ledo, eikit su smaigais, keli eurai tik kainuoja. Jeigu įlūžti, tai gali išsitraukti save. Supratai? Ką sakei? Ai, čia ir man sakei? Jiem labai patinka ant ežero. Patinka. Šiaip keista, kad žvėrių, ne žvėrių, o žvėjų nėra. Ką tu tą sniegą valgai? Tik dėkis. Čia jau kitas krantas taip pat bus. Labai gražus ąžuolas. Ir čia kitoje pusėje dar vienas. Ėjom, o čia jakai uždaryti. Pamatėm stirnas. Ne, baig, nevaryk, baig. Bebrų užtvanka. Ir kaip praeit? Per akmenis ir tokie nuotykiai prasideda. Atik čia. Mes einam per ežerą apeisim. Eisim per ledą mes. Einam toliau nuo to upelio, ten bus išplautas ledas. Čia dar tokia pusiau pelkė, tai irgi kad neįlysti. Perėjom upę, dabar sustojom, pavalgysim šiek tiek užkąsti. Standartiškai pieniškas dešrelis. O man va, o kur man dešrelis? Tik sumuštiniai? Nu va, gyvent galima. Sudėjau maršrutą, čia skaitosi keliukas. Pastovėjom, kol pavalgėm, tai taip sušalom. Nu vasara, čia yra kelias. Jau šilta? Sunku, vėjas labai stiprus ir daug sniego. Vėl prie ežero palapinių miestelis žvėjų. Turbūt stintas gaudo svejos. Įdomu, čia kimba kažkas, nėra net ko paklausti. Na, laimingas šuniukas, dėkis. Nu, priėjom Balošo ežerą. Ir labai čia gražus vaizdas. Žvėjai ant ledo kempina. Visi dabar su tom palapiniam. Praėjom posūkį, dabar to vėl nusukinėsim. Varom čia. Čia vasarą šito pėsčiųjų takų pastovi visi vaikšto. Dabar net pėdsakų nėra, kad einam vėl ant ledo, nes tas pėsčiųjų maršrutas per sunkus mum. Ne vėl ten nieks vaikšto. Jau pavargo labai jisai. Praėjom visą ežerą, dabar liko į va šitą kalną įsliuok. Agnė, pavargus ar nepavargus? Ne. Iškart vos ne 9 laipsnių. Čia va tas pėsčiųjų maršrutas, kur sakiau, kad vasarą pilna žmonių. Žiemą irgi neblogas. Atsisuki atgal užtat vaizdai, tai nepakartojam. Baigėsi šitas turizmas. Ačiū, kad žiūrėjot.